Tikrai susidūrėm šiandieną su tikrai geru žaidimu. Nepasakyčiau, kad varžovai nustebino, bet jie žaidė, aš galvoju, labai gerai. Gana komanda geroj formoj, juda gerai. Iš pradžių labai gerai pataikė tritaškius ir be abejo mes buvom išmušti iš ritmo. Galbūt mintise buvo tai, kad pratęsim taip, kaip buvo anksčiau, labai lengvai, bet to nepavyko ir kas blogiausia, pradėjom primdami labai daug blogų sprendimų. Kas džiugino vakar klaidų ir rezultatyvių perdavimų santykis, tai šiandieną jis buvo visiškai atvirkščias, nežaidėm kaip komanda. Ieškojom labai greitai kiekvienas gavęs kamuolį išmesti krepšį arba tiesiog kažkokie tai nesuprantami sprendimai, blogai judėjom. Ir to pasiekojo reikėjo persiorientuoti. Gerai, kad šiandieną kažkiek tai spaudėm visiškai neblogai. Jie padarė to pasiekojo pakankamai daug klaidų ir to pasiekojo pavyko pristabdyti. Šiaip gerai, kad pasiruošime yra tokių sunkių rungtynių. Mes to ir laukiam, varžovai stiprus. Ne visada bus taip lengvai. Dar mūsų laukia pakankamai daug stiprių varžovų, taip kad kaip ir viskas vyksta normaliai. Klausimai, prašau. Tiesiog nežinau. Reikia dar gerokai pagalvoti, kad kažkurį pagirti, nes visi priiminėjo labai daug neteisingų sprendimų. Buvo labai daug. Pirmiausia, jie mus išmušė tai, kad jeigu mes pradėdavom kažkokią ataką, mus jie numušdavo toli nuo 3 taškų linijoje, nesigaudavo mūsų pick and rollai, nesigaudavo perdavimai po krepšių arba gaudavosi blogose padėtyse. Kada mes bandėm atsidenginėti 3 sekundžių zonoje, mes neužsimdavom gerų padėčių ir biškį nepapasuodavom, bijodavom, truputį jie išmušdavo, vėlgi mus mušė iš ritmo. Daug žaidėjų darė daug pakankamai klaidų, man sunku kažką išskirti, kažkokį vieną. Kai žaidimas nesiklijavo, neėmėt minutės pertraukėlės, nedarėt keitimą su Plotnike Polokavai. Aš norėjau, kad jie patys supranta, tą visada spėsi minutę ar ten, kaip sakant, pabarti ar pasakyti, norėjau, kad patys susitvarkytų, bet nepasakyčiau, kad šiandieną pradžioj susitvarkė. Aš norėjau daugiau laisvę duoti Mantui, kad jisai suvaldytų komandą. Dar jam reikia rungtynių, kad jis būtų toks, kaip buvo. Tai jaučiasi. Trenerio Škūro Gudaičis, kada jis galėjo žaisti rytoj? Nežinau, šiandieną dar negalėjo, bet tiek prasirgęs, kaip su to galėjimu bus toliau, sunku man pasakyti. Šiandien matėme tokį starto penketą kitokį. Ar tų bandymų eksperimentų lygdant su anksčiau šiandien daugiau buvo? Galbūt tai irgi kažkiek paveikė komandą, galvoju psichologiškai, nors neturėtų tai paveikti, bet kai kas žinojo prieš varžybas, kad nežais, kai kas, kaip sakant, gal nežinojo, žinojo visi, kaip pradėsim. Be abejo, mes tą aptarinėjom per treniruotės ir visą kitką. Man pačiam irgi dar reikia žinoti tokiuose sudėtingose situacijose, kaip išnaudoti kokį žaidėją. Dabar, pavyzdžiui, aš matau, kad kokios poros geriau vienas su kitu tinka, papildo, kas pas mus stringa ir taip toliau. Matot, vis tiek niekas nespręs pagal tai, kaip mes žaidžiam turnyre, bet spręs pagal tai, kaip ateityje žaisim. O kol visko neišbandysi, tol nenuvažiuosi gerai pasiruošęs. Yra žaidėjų, su kuriais aš pirmą kartą dirbu. Prašau. Žaidybinės praktikos toka, tik tai taip, praleisti visą sezoną nėra lengva, bet kam ir reikalinga rungtynių skaičius, kad jis įsižaistų. Dėl to jisai žaidžia nuo pat pirmų rungtynių, mes tą ir darom. Jo, žaidimas, sakykime, kuris nėra ypatingai geras, neverčia kažkiek nerimauti kažkas tokio? Verčia nerimauti kiekvieno žaidėjo kažkoks prastesnis, bet aš nenoriu daryti greitųjų išvadų, žinau Mantą, žinau, kas bus, kai ateis rungtynės, tikiuosi, kai jis bus geroj sportiniai formoje. Dėl to, kad vakar labai gerai žaidė.